Žibartonių kaimo tvenkinyje šiandien tvyro ramybė, poilsiautojo ne vieno, tik ant kranto dega žvakė. Savaitgalį šiame tvenkinyje nuskendo 49 vyras. Išėjau, tik pamačiau, kad gaisrinė ir greitoji. Pusamžio vyro išgelbėti nepavyko. Gyventojai sako, kad čia maudyti suvažiuoja ne tik vietiniai. Tvenkinio gylis kone 4 metrai. Daugiausiai nuo to tilto šokinėjau, kaip buvo iš tikrųjų, nežinau. Šiaip tai daug šokinėjau nuo to tilto. Gal atsitrenkia iš šokis. Pirmiausia, tai turi žinoti pats, kiek galima tau maudytis. Vienam iki kelių, gal per daug kitam ir per visą užtvanką perplauktų. Pastarosiomis dienomis gelbėtojams darbo netrūko visoje Lietuvoje. Šis savaitgalis pasižymėjo tikrai tragiškais įvykiais ir šį savaitgalį Lietuvos Respublikoje nuskendo 7 asmenys. Paprastai karšti savaitgaliai, kuomet saulė labai kaitri, visuomet būna statistika ne mūsų naudai ir tokių atvejų pasitaiko daugiau negu įprastai. Šį savaitgalį gelbėtojams skendolius teko traukti iš upių, ežerų ar tvenkinių. Žmonės vis tiek prie tvenkinių atvažiuoja ir ten ir su alum, nu toksai laisvalaikį praleisti. O nu, alkoholis visą laiką, jisai, nu tie dalykai, nu atrodo, visą laiką pasibaigia kažkokiem nutikimais. Aš praeitais metais prie jūros mačiau skenduolį moterį, kaip išgelbėjo. Tai negalėjau žiūrėti. Reikia save saugoti, save žiūrėti. Ir vaikus ypatingai. Vaikus labai saugot reikia. O kaip matot, ar saugo žmonės save, vaikus? Nugi, labai jau didelis klaustukas. Viskas nuo pačių priklauso. Gyvybė jūsų pačių rankose. Gelbėtojų patirtis rodo, kad nuskęsta dažniau vyrai. Mes įvardinam skęstančiojo portretą, kad tai būtų pagyvenusio amžiaus asmuo, apie 60 metų amžiaus vyras, kadangi vyrai linkia daugiau rizikuoti, daugiau neatsakingai elgtis prie vandens telkinių. Vien birželio mėnesį Lietuvoje nuskendo 20 žmonių, iš viso šiemet nuskendusių 65. Pernai per tą patį laikotarpį nuskendo 5 mažiau. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.